magistrė, mokymo ir doktrinų valdybos ir lengvosios pėstininkų brigados aukštaitėje kariai iškilmingai vėliavos įteikimo ceremonijai išrikiuoti. Rikiuotės vadas pulkis Las Grahauskas. Sveiki kariai! Sveiki kariai! Pagarbta laisvai! Kviečiame Lietuvos kariuomenės mokymo ir doktrinų valdybos ir lengvosios pėstininkų brigados aukštaitėje vadą pulkininką Daną Mockūną prikalti šeštąją simbolinę vinutę. Palaimink šią vėliavą ir padaryk, kad visus, kuriuos šis ženklas vienys, būtų ramybės ir taikos nešėjai per Kristų mūsų viešpatį. Vėliava ginklų! Gerb! Aš džiaugiuosi ir didžiuojuosi, matydamas čia šito iškilmingoje rikiuotėje divizijos generolo Stasio Raštikio Lietuvos kariuomenės mokyklos, didžiojo Lietuvos etmono Jonušo Radvilos mokomojo pulko, generolo Adolfo Ramanausko kovinio rengimo centro ir generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademijos profesinės karo tarnybos karių pagrindų suformuota nauja kovinį vienetą lengvąją pėstininkų brigadą aukštaitėje. Tai mūsų realūs žingsniai, stiprinant krašto saugumą. Kariai, didžiuokite savo vėliavą. Rikiuotė. Sveikinu jūs vėliavos suteikimo proga. Lengvojo pėstininkų brigada aukštaitėje yra sukurta mokymo doktrinos vienetų ir Lietuvos kariuomenės ir Lietuvos karo akademijos pagrindų. Lietuvos kariuomenės mokymo doktrinų valdybos štabas suformuoja brigado štabą, Lietuvos kariuomenės mokykla formuoja pirmą batalioną, mokomasis pulkas formuoja antrą, kovinio rengimo centras formuoja trečią batalioną ir karo akademiją ketvirtą. Brigada iki aukštaitėje jau praėjo nemažą pratybų. Vien praeitais metais dalyvavo 16 pratybų. Tame tarpe
buvo Lietuvos kariuomenės mokyklos pagrindu suformuotas batalionas iš rezervo karių ir įvertinimas buvo labai aukštas. Tai pasinaudomas proga noriu padėkoti rezervo kariams, kurie nepagalėjo savo laiko, atvyko į pratybas ir noriu pasidžiaugti jų aukštą motivaciją ir nepaisant ilgo laikotarpio aukštų kovinio rengimo įgūdžių išlaikymo. Tai yra tikrai koviniai įgūdžiai yra išlaikyti. Šiuo metu brigada aukštatyje vykdo štabų pratybas, tai yra planavimo pratybas, kur nuleido į žemesnius padalinius įsakymą ir žemesni padaliniai, tai yra batalionai, rengia savo įsakymus, ginant vieną iš Lietuvos miestų.